Kalbant apie santoką, apie tą patį svarbiausią greičiausiai pasirinkimą, kol mes gyvename šitoje žemėje. Aišku, po to, jeigu mes pasirenkame Dievą, po mūsų santykių su Dievu, tai yra patys svarbiausi santykiai, kurie daugiausiai mums reiškia, kurie stipriausiai mus formuoja. Tai aš galiu jums pasakyti, jeigu ne Dievas jūs suvedė kartu, ta prasme, jeigu jūs patys susivedėte kartu, taigi jeigu ne Dievas jūs suvedė kartu, ir jeigu jūs nesate užtikrinti, kad tai yra iš Viešpatės, ir jeigu jūs nemylite sutuoktinio labiau negu pats savęs, nu, aš galiu pasakyti, sudėtingas bus jūsų santuokinis gyvenimas. Ir aš galiu pasakyti, mudu su žmona, su Džeme, mes tikriausiai niekada ir nekonfliktavome taip. Pas mus nebuvo tokių, žinot, užsitęsio konflikto, užsitęsio nesutarimo. Tai nereiškia, kad mes visada viens kitam pritarėm. Tai nereiškia, kad man visada patinka, ką jinai daro, kaip jinai elgiasi. Anaip tol, jai ne visada patinka mano sprendimai, ką aš darau. Bet mes, norėdami būti vienas su kitu kartu ir žinodami, kad tikrai mes iš Dievo esam kartu, mes esame pora, kuri buvo, kaip sakant, sukurta danguje, mes visus tos dalykus pakankamai lengvai išsprendžiame. Man asmeniškai mano žmona yra absoliučiai Dievo dovana. Vieną kartą man Dievas pasakė, jokia kita moteris iš toje žemėje nebūtų galėjusi būti tavo žmona, ji nebūtų pakėlusi tavo pasirinkimų, to kaip tu esi nutaręs gyventi, tik tai jinai taip gali padaryti. Ir aš su Dievu labai dėkingas. Ir aš jums galiu pasakyti, aš šiandien nebūčiau aš nebūčiau galėjęs būti toj vietoj, tiek padaryti, taip tarnauti, jeigu neturėčiau tokios žmonos. Ir šiaip mudu esame priešingybės, mūsų charakteriai yra labai skirtingi. Matote, aš mėgstu bendrauti. Tai nereiškia, kad aš kalbu su visais noriu tokiu vakaru, bet po to, kai Dievas palietė mane ir mano kompleksai pradėjo tirpti, aš iš tikrųjų mėgstu bendrauti. Ir manęs praktiškai nebūna namuose, nes pas tą reikia nuėti pasimelsti, su to reikia pakalbėti, tiems reikia paaiškinti, šitie kviečia tą padaryk, šitie kviečia tą paskaik ir aš pastovi kažkur esu. Aš pastovi esu santykiuose su žmonėmis, aiškinuosi, bendrauju, meldžiuosi, padedu, mes kažką darom kartu. Jinai yra labai uždara ir šiaip, pavyzdžiui, jinai komfortabiliai jaučiasi, jinai gali 10 dienų, pavyzdžiui, šis iš namų neišeiti. Ir ji dėl to jaučiasi gerai. Pas mano žmona nėra tokio poreikio bendrauti ir būti tarp žmonių kaip pas mane, bet jinai prižiūri namus. Ir su savo gyvenimo būdu, kadangi nuo aš retai būnu namuose, aš nebūčiau greičiausiai sugebėjęs įkurti ir prižiūrėti namų, nes vis tik tam reikia laiko. Reikia būti namuose, kad jie būtų tie namai padorus. O aš pastovę esu kažkur, mane visą laiką kas nors kviečia, visą laiką kur nors manęs reikia ir aš esu ten, kur manęs reikia. Bet štai žmona, jinai būtent įkūrė tą namų židinį, kurio aš be jos tikrai nebūčiau galėjęs pasidaryti. Bet aš esu iš tokių žmonių, kuriam reikia privačios tokios zonos, privačios erdvės. Štai kodėl mudu pasistatėme namą atoliau va čia Kolorade, kalnuose, ta prasme, gamtoje. Mūsų namas nėra mieste, netgi nėra priemiestė, jis yra, kaip sakam, tokiam užkampyje. Ir jei kas jau nori atvažiuoti pas mane į svečius, turi, kaip sakam, pavažiuoti kelio galą. Nes man reikia ramios vietos. Aš nemėgstu, ta prasme, ryte išėjęs girdėti, kaip pykstasi kaimynai, ar ten kaip kažkas kažkur vonioj ten plaunasi maždaug dantis. Aš noriu turėti ramę tylią vietą. Dėl savęs to man reikia. O taigi, kaip sakiau, mano žmona šiaip galėtų būti vienuolė. Jinai moka gyventi viena. Ir jai nuo to yra gerai. Pas ją nėra kažkokio tokio sociumo stygiaus kaip pas mane. Kodėl aš tai sakau? Supraskite, kai mes susitokėm, nors mes abu puikiai žinom, kad tai buvo Dievas mūsų suvedė. Mes tai žinom kiekvienas. Mums reikėjo derintis vienas prie kito. Mums nereikėjo vienas kito keisti. Pavyzdžiui, mano tikslas nebuvo pakeisti žmoną taip, kad man būtų patogu su jie gyventi. Ir mano žmona, kaip neužsiėmė to darbo, pakeisti mane taip, kad jai būtų su mani patoku gyventi. Ne, mes patys keičiamės, mylėdamas ir brangindamas ją, aš pasikoreguoju taip, kad jai būtų patogu su manim gyventi. Ir jinai, brangindama ir mylėdama mane, save, kaip sakant, pakoreguoja taip, kad man tai būtų patogu, štai kaip mes ir gyvename. Ir tais laikais, kai mudu susitokėme, vienai porai, jie kurį laiką neturėjo kur gyventi, jie paprašė, ar galėtų apsistoti pas mus, aš sakau, jokių problemų ir, žodžiu, jie atsikrausto. O aš su žmona tada net nepasitariau, aš net nepagalvojau, kad kažkaip tai būtų kažkokios jos asmenės erdvės arba to, kaip jinai mato mūsų gyvenimą kartu pažeidimas. Ir taigi ta porelė, kuri šiaip turėjo kitokius, kaip sakysime,
įpročius, kurie kitaip žiūrėjo į tvarką namuose. Gyveno pas mus kažkur 10 dienų ir žmona buvo tada sukandus dantis ir jinai vieną dieną pasakė jiems išsikraustyti ir išvažiuoti. Ir tada aš buvau šokę, nes aš gyvenime nebūčiau, nu kaip pasakęs jiems, maždaug eikit lauk iš mūsų namų. Ir mano žmona tai padarė didžiąją dėlim todėl, kad, žinote, pavyzdžiui, mes naudojomės vieną vonę ir po to, kaip mano va tie draugai, sakysim, išeina iš vonios, tai jinai pilna vandens, rankšluosčiai visur išmėtyti, apatiniai drabužiai išmėtyti. Tiesiog žmonių požiūris į tvarką yra kitoks. Ir mano žmonai tekdavo su tuo visu kažkaip taikstytis. Aš kažkaip mokėdavau pažiūrėti pro pirštus, nors šiandien aš manau, kad tai yra išmintis, tartis kartu dėl visko. Ir jeigu aš visada visiems pasakyčiau taip, kam noriu pasakyti taip, aš iš viso gyvenime nebeturėčiau laiko, nu, asmeniškai pabūti vienas su savim. Nes man jie nemaišo, aš nelabai jos kreipiu dėmesį, aš nainu savo kambarį, darau, ką man reikia, skaitau, ruošiuosi, meldžiuosi ir tiesiog aš galiu perlipti šlapę rankšluostį arba ten išmėtytus daiktus, bet mano žmona negali to padaryti. Taigi, noriu pasakyti, kad man reikėjo suprasti, kas mano žmona yra komfortabilu ir jeigu aš suprantu, kad mano žmona man yra svarbesnė už tuos draugus, tai aš visgi savo elgesį ir pasirinkimus derinu su ja, kad jai būtų gera su manim gyventi. Pirmiausia, jai. Mano žmona yra nepaprastai organizuota, jinai moka viską struktūruoti, sudėlioti lentynas. Daiktai pas ją yra sudėlioti kambarė, kaip sakant, vos ne abėcėlės tvarka. Jinai toks žmogus. Jinai viską randa. Žino, kur kas padėta, niekada nieko nepamiršta. Ir va todėl, jeigu aš sakysime, nu, užmiršau, kur kažkoks daiktas yra padėtas, man žinote, ką reikia padaryti? Man reikia atsistėsti ir pagalvoti, kur mano žmona būtų jį padėjusi. Logiškai, logiškai galvojam, kur va šitas daiktas turėtų būti. Ir aš iš karto surandu. Vat mūsų namuose yra tokia tvarka, kadangi mano žmona ją padarė. Viskas yra aišku. Daiktų daug, bet nieks nepasimeta. Aš, matote, esu kitoks žmogus, aš kažkur padėjau užrašų knygutę prieš pusvalandį ir nesuprantu, kurgi aš ją padėjau, reikia surasti. Aš esu labiau spontaniškas, pas mane gimsta įvairios idėjos, aš galiu daryti va taip, tiesiog jaučiu, yra paraginimas, einu ir darau. Ir todėl mes su žmona padedam vienas kitam, į jį mane įpratino būti labiau tvarkingu ir organizuotu, planuoti kažką gyvenime. O aš jai padedu būti labiau spontaniška, nebijoti kažką daryti, kas nėra suplanuota. Aš gerai atsimenu, tai irgi buvo dar tada, kai mes buvom tik susituokę. Vienas iš mano draugų paskambino, jis norėjo ateiti pas mūsų svečius, pasikalbėti su manim. Ir mūtų tarėmės, kad jis jam būtų patogu ateiti pirmadienį. Ir aš pasakiau Džemiai, kad vat pirmadienį turėsim svečią. Džemiai pasakė, ne, tik ne pirmadienį. Ir aš šiandien jau labai gerai suprantu, mane tada irgi stebino. Bet suprantate, pirmadienį jinai skalbėsi ir, žodžiu, tvarko namus. Jinai to nedaro nei antradienį, nei trečiadienį, nei ketvirtadienį. Nes kitom savaitės dienom pas ją yra kiti darbai. Ir tai yra jos būdas gyventi. Pirmadienis yra ta diena, kai pas mus yra, kaip sakant, tvarkomi namai. Ir jinai negali priimti svečių. Ir aš turėjau atsakyti tam vyrukui. Ir taigi, aš nesistengiu jos perauklėti, aš paprasčiausiai pakoreguoju savo gyvenimo, kaip sakant, tvarką raštį prie jos. Taigi, nežiūrinti tai, kad mes esame, kaip sakant, pagal savo sielos struktūrą labai skirtingi žmonės, mus vienyje meilė viešpačiui. Mes abu labai mylime Dievą ir mūsų pirmas gyvenimo tikslas yra pažinti Dievą. Ir kadangi tai yra prioritetinis dalykas, visi kiti dalykai yra antraeilė ir mes galime kažkaip juos pakęsti, turėti išminties, ką reikia pakoreguoti, ką reikia su ko susitaikyti ir tai tikrai nesudaro didelių problemų. Ir aš tą sako, kągi bendro turi šviesa su tamsa, arba kaip Dievas su Beliaru, taip. Dievo šventikla su pagonių šventikla. Ir šitą raštą vietą irgi galima įvairiai suprasti, bet aš jums galiu pasakyti. Žinote, tai yra, kaip sakant, nelaimės arba sunkaus gyvenimo scenarius, kai tu suriši gyvenimą su žmogum, kuris širdyje turi kitokius prioritetus, supranti. Tiesiog jam nerūpi Dievas, nei jis jo myli, nei jis jam reikalingas. O tau jis rūpi ir vat jūs nutarėte gyventi kartu. Blogas bus gyvenimas, sunkus bus gyvenimas. Labai sunku eiti vieną pusę, nesusitarus. Matot, jeigu tu su kitu žmogum, sakysime, nutari gyventi, bet ten nedalyvauja tavo dvasinė sudedamoji. Nes Dievas yra dvasia ir tavo santykis į Dievą visą laiką yra dvasinis. Ir jeigu tu esi susijęs su žmogum tik tai kūnu ir siela, bet ten tavo dvasia negali būti su juo susivienijusi taip, kadangi jis iš vis jos neieško, sakysime.
Jam tai nėra svarbu. Jo gyvenime tai neegzistuoja. Jūsų santykiai nebus stiprus ir patvarus. Ir tu nejusi niekada harmonijos, vienybės, saugumo. Kadangi vienas trečdalis tavęs, ta pagrindinė ir svarbiausia sudedamoji, negali dalyvauti. Jinai tu ją tiesiog, tu ją turi kažkaip ignoruoti ir išjungti tam, kad būtum kartu vat, su šito žmogum. Taip, ten dalyvauja tik kūnas ir siela. Ir greičiausiai ten yra vat, kažkoks tiesiog, kažkokių tai emocinių poreikių iki tam tikro lygio patenkinimas ir kūno geismo. Ir viskas. A kur meilė? Meilė tai yra dvasia. Meilė yra dvasia. Meilė, kuri viską pakelia, meilė, kuri niekada nepasibaigia, meilė, kuri viską nugali, yra dvasia. Jinai nėra nei kūno, kaip sakant, veiksmas, nei sielos, nors jinai, aišku, daro įtaką ir sielai, ir kūnui. Ir aš tau galiu pasakyti, kad kūnas, jis yra kūniška prigimtis, yra besotė. Kiek tu besistengtum, kaip sakant, pasotinti savo kūnas, savo kūno geismus, jie niekada nepasisotina. Patarlis ne vieną kartą rašo, kad vat, kas yra kaip bedugnė. Kad tai yra nepasotinama, tai yra kaip bedugnė, jūs patys paskaitykit. Jeigu tu nori pasotinti kūniškumą, kūnišką prigimtį, kuri visada vadovauja žmogui, kuris neturi santykio su Dievu, tu jos nepasotinsi. Dar, nepatinka. Ir aš jums galiu pasakyti, kad Dievas, kuris yra dvasia, visą laiką sujungia ir suvienia žmonės pirmiausia dvasioje. Todėl nuoširdžiai jums patariu, suraskite kažką, su kuo jūs galite nesidrovėdamas atvirai dalintis savo dvasiniam vertybėm. Tai yra savo santykių į Dievą. Ta šviesa, kuri yra jums apreikšta. Tuo, kad Dievas jums yra vertingas, kad jis yra vertybė, kad jūs jo siekiate, šitoj vietoj pirmiausia turi būti kontaktas. Ir iš tikrųjų ta dvasinė santokos sudedamoji, supraskite, jinai santoka Dievas, kuris įkūrė, Dievas įkūrė santoką. Santokos institucija yra Dievo sumanimas ir planas. Bet ji nėra įkurta tik tam, kad tu tiesiog geriau pasijaustum. Kad tu va buvai nelaimingas, o vedėjai arba ištekėjai ir staiga va laimingas pastarėjai. Ne, ne todėl įkurta. Ne todėl, kad tu nesijaustum vienišas šitam gyvenime, nors be abejo tai irgi yra santoka atlieka ir tą funkciją, bet vėl čia ne tai yra esmė. Santokoje tu esi tam, kad tu padėtum kitam žmogui tapti laimingu. Į santoką tu atini patarnauti, o ne gauti. Taip kaip Dievas mums patarnavo, pirmas mūsų pamildamas, išlėdamas visą savo meilę, Dievas nuo žmonių nesulaikė nieko. Jis visą savo širdį, vat kokia yra, tokia yra atidavė. Atvėrė širdį, sūnų atidavė, sūnus mirė dėl žmonių. Ir žmonės į tą jo širdį spjaudo iki šiol, jie mindžia, supranta, tyčiasi, niekina. O patys nesupranta, kiek daug jie priklauso nuo to Dievo malonės ir palaikymo. Ir Dievas, žiūrėkite, pamilo visus žmonės ir atleido visiems žmonėms visas nuodėmes. Visiems, ne tik tai tiems, kuriuos jis žinojo į priekį, kad jie pasakys Jėzui taip, kad jie priims Dievą, suprantate? Netgi tiems, kurie prakeiks Dievą ir visą amžinybę praleis pragare, Dievas ir jiems atidavė savo meilę. Dievas yra 100% dėl žmonių. Ir raštas mums kalba, kad mes su tuoktini turim mylėti taip, kaip Kristus pamilo bažnyčią arba kaip Dievas pamilo pasaulį, suprantate? Santokoje tu atiduodi save visą. Net jeigu po to į tave spjauna, net jeigu tau per širdį mindžiaja, net jeigu po tavo širdį pasivaikšto purvinais batais. Dievo požiūris į santoką yra toks viskas jam, viskas jai. Ir kai šiandien ateina žmonės, nu ir sakysime, ir krikščionės, ir sako, va, sakysime, va, atsitiko kažkoks dalykas, liga ar avarija, ir štai mano sutuktinis, va, iki gyvenimo pabaigos ir sėdės invalido vežimėlė. O ką aš ir turėsiu būti dabar pririštas prie šito, va, kaip sakant, invalido? Taip, kažkada gyvenom, kažkada buvo geri laikai, o dabar ką? Mano poreikiai nėra atsakyti, aš turiu apie iššokinėti, aš turiu jam tarnauti. Mano gyvenimas, ką dabar turi būti paukotas, va, šito žmogaus gerovei. O mano seksualiniai poreikiai, jie niekam nerūpi. Ir jeigu tu dėl to nutarė, kaip sakant, atrasti kitą žmogų, kuris atsakys tavo poreikius, tai tu vaikeli nesi tokia dėl to, dėl ko Dievas įkūrė santoką. Tu tokiaisi dėl savęs, dėl to, kad tau būtų patogu ir gera gyventi.
Bet čia nėra tos meilės, meilės, kuri aukojasi dėl kito, meilės, kuri kitą laiko svarbesniu negu save. Nes jeigu tu savo sutuoktinį, kuris šiandien yra sunkioj vietoj, sakysime, liga ar dar kažkas, laikytum, kad jis yra brangesnis negu tu pats, tu jo niekada nepaliktum. Niekada nepaliktum. Ir visi tie dalykai, kad aš ten visą gyvenimą mylėjau kitą moterį. Vedžiau tave, o po to sutikau tą kitą ir į man krito į širdį. Ir va tiek metų aš kankinausi ir pagaliau ten šiandien yra galimybė, aš ją galiu vesti, tai aš pagaliau palieku tave ir pagaliau vedu tikrąją savo gyvenimo meilę. Žmonės, tai ne meilė. Tai ne meilė, tai yra geismas, nes tikra meilė, jinai aukojasi. Tikra meilė brangina kitą labiau negu save. Aš suprantu, kad tai aš kalbu nėra greičiausiai tai, ką jūs norėtumėte girdėti. Jūs norėtumėte girdėti taip, taip. Svarbiausia gyvenime, kad tau būtų gerai. Visi aplinkui sukasi, pasauliu sukasi tik dėl tavęs. Tu gyvenime esi svarbiausias, tu esi gyvenimo centras. Nepatinka tau šita žmona, paseno, bjaurybė, ragana. Nemaloni, neįdomi, mesk ją lauk. Eik, susirask moterį pagal savo lygį ir gyvenk su ją, kad tavo poreikiai būtų patenkinti. Aš suprantu, kad tokia idėja jums patiktų, bet žinote, šventų raštu aš jos pagrįsti negaliu. Prieš porą dienų pas mane pokalbio kreipėsi jaunas vyras. Ir, nu, aš suprantu, tai yra asmeniška, bet kadangi prieš keletą dienų pas mane patarimo kreipėsi jaunas vyras, jis iš mūsų koledžo, ir jis nu, tiesiog papasakojo, kad jisai užsiminėjo masturbaciją. Ir jis klausė manęs, juk Biblijoje nieko apie tai nėra parašyta. Biblijoje neparašyta, kad to daryti negalima. Ir jis klausė žodžiu, bet jis nebuvo tikras, todėl jis atėjo pas mane pasitarti. Ir aš sakau, tai yra absoliučiai neteisingas dalykas, to daryti nereikia. Ir jis sako, kodėl, o kaip mano poreikiai, aš vienas esu. Aš gyvenu vienas, man tiek metų. Ir aš jam sakau, klausyk, tu dabar ką tu darai, tu patenkini save. Ir tai yra, nu, kaip tam tikras sekso pakaitalas. Bet seksas niekada nebuvo suplanuotas tau patenkinti. Dievas įkūrė, jeigu taip galima pasakyti, seksą, tam, kad tu kitam žmogui išreikštų meilę, susižavėjimą, ir kad jam nuo tavęs būtų gerai, netgi fizinė prasme. Tai yra sekso paskirtis. Seksas nėra skirtas tam, kad tau pagerėtų. Ir jis paklausė manęs, taigi tu irgi netaip jau jaunas vedėjai. Tai o kol tu buvai nevedęs, ką tu taip nedarydavai? Aš sakau, aišku, kad ne. Todėl, kad tai yra savęs patenkinimas. Ir nieko daugiau. Todėl tai yra žemiška, sieliška, jusliška ir demoniška. Seksas nebuvo skirtas tam, kad tu save patenkintum. Seksas yra priemonė patenkinti kitą tavimi. Ir šiandien turėčiau pridurti tik tai vieną vienintelį tą kitą žmogų ir jis turi būti kitos lyties negu tu, jeigu kažkam tai nėra aišku. Ir priimta yra manyti, kad santuoka yra 50%. Nu, ta prasme, vat, tam, kad sugyventume kartu, aš kažkiek tai tave pakęsiu, darysiu kompromisą ir tu daryk tą patį. Aš nesakau, kad taip gyventi kartu negalima, bet ta santuoka, kuri yra iš Dievo, nu yra iš tikrųjų tokia, tu myli taip, kad atiduodi savo gyvybę už savo sutuoktinį, supranti. Tai yra 100%. Jis tau yra brangesnis už tave, jis tau yra didesnė vertybė, negu tu esi sau vertingas. Štai kokia santuoka Dievas laiko santuoka. Todėl aš jums sakau, prieš nutardami vesti ar tekėti, pagalvokite apie tai. Dar kartą priminsiu, kad Dievas savo meilę mums išreiškė per Kristaus auką, suprantate? Jis atidavė tai, ką turėjo brangiausia, paukojo sūnų. Paukojo sūnų. Ir paukojo jį dėl visų žmonių ir dėl tų, kurie visiškai tos aukos nevertina ir nevertins. Ir sako, kad vat, vyrai tai myli žmoną taip, kaip Kristus pamilo bažnyčią. Bet čia kalbama ne tik apie vyrus, žmonai tai tinka lygiai taip pat. Suprantate? Va čia yra tas mastelis, pavyzdys, modelis, kaip turėtų žmonės vieną kitą vertinti santokoje. Sako, nėra didesnės meilės, negu ta meilė, kai draugas už tave gyvybę atiduoda. Va štai ką reiškia meilė. Va čia yra reikalavimas santokai. Čia yra santokos, kurią Dievas įkūrė pagrindas. Tu, mano žmona, mano vyre, tu man esi brangesnis, tu man esi svarbesnis negu esu aš. Štai kokia santoka atlaiko viską.
Štai kokia santoka su amžiumi gerėja, gražėja, brangėja. Kai yra toks požiūris, suprantate, tada visa tai, kas yra ne taip, o ne taip santokoje vyks labai daug dalykų. Todėl, kad ateina du žmonės, skirtingai auginti, skirtingi požiūriai, būtinai reikės derintis, būtinai bus aštrių kampų. Bet motyvas, tai dėl ko jūs esate kartu, vat, iš ten semiamos jėgos. Iš ten, vat, į tai atsiremdamas, tu vertini visą tai, kas vyksta. Nes suprask, kiti žmonės nėra padaryti, kaip sakant, tavo tarnais. Tavo sutuoktinis nėra tavo tarnas, nėra tavo vergas. Tavo sutuoktinis nėra tavo gyvenimo kokybės gerinimo kažkoks aparatas. Ne. Jis yra žmogus, kuris turi savo bėdų, savo kažkų gal darbaimių, yra toks pat netobulas kaip ir tamsta. Jis daug ką darys ne taip, tyčia, kartais netyčia, jis užlips tavo ant kojas. Supranti? Ir suprask, kol tavo motyvas santukoje, man turi būti gerai, santuko ta vieta, kur aš būsiu laimingas. Tai vadinasi, viskas, ką padarė stoktinis, dėl ko tu nesijauti laimingas, tave labai smarkiai žaidžia. Ir tu santukoje esi labai nelaimingas žmogus. Bet tu esi nelaimingas ne todėl, kad tavo stoktinis yra kažkoks nevykęs, bet todėl, kad pas vėlūkestis neteisingas. Santoka nėra skirta tam, kad tu buvai nelaimingas, štai apsivedėjai, štai vedėjai, ištekėjai ir iškart pasidarai laimingas ir tavo stoktinis tarnauja grini tavo laimiai. Ne, vat kai tavo paties toks požiūris yra, kai jūs abudu taip darote, vat tada jūs abu ir esate laimingi. Ir imdamas pavyzdžiui mūsų su žmona santoką, aš galiu pasakyti, kad aš Dievą myliu labiau negu žmoną. Ir gal jums tai atrodo kažkaip labai čia negražiai, labai taip, kad taip sakyti negalima, kad taip yra nesažininga, kad reikėtų vienodai mylėti tiek Dievą, tiek žmoną, ne. Dievą reikia mylėti daugiau, visada. Ir ačiū Dievui, kad aš turiu žmoną, kuri irgi Dievą myli labiau negu mane. Nes dėl šitos priežasties, mes, kaip sakant, neužsimušėm atsitrenkdami daugybę aštrių kampų, kurių mes pradžioje gyvenimo tikrai daug turėjom. Ir ne vieną kartą Dievas kalbėjo Džemiai, mano žmonai, mylėti ir gerbti mane, kai aš nebuvau vertas nei meilės, nei pagarbos. Aš elgdausi kaip paskutinis kvailys. Ir ne vieną kartą Dievas man kalbėjo, tai yra mano dukra, nedrįsk jos skaudinti. Tai yra brangenybė, tu turėjai branginti. Ir aš atgailaudavau. Aš pripažindavau kaltę, aš atsipriešindavau tiek Dievo, tiek Džemės ir koreguodavau savo elgesį, savo požiūrius. Kartą aš buvau išvykęs, 3 savaitės tarnavau Indijoje ir po to grįžau į Ameriką. Ir kadangi aš tuo metu buvau vyresnysis toj bažnyčiai, kurioje mes lankėmės, tai žodžiu, aš grįžau 4 vakare ir kaip tik 4 vakare buvo vyresnių susirinkimas. Taigi aš grįžtu iš Indijos, pirmiausia, nuėjau į tą vyresnį susirinkimą ir paskambinau žmonai, kad jie atvažiuotų manęs pasiimti. Nu, ta prasme, ir tada mes jau grįžome namo. Taigi, jie atvažiavo manęs pasiimti ir aš žiūriu, kad ji kažką netokia, nepatenkinta, prislėgta. Ir aš niekaip nesuprantu, kas gi yra, kas ne taip, kodėl jie tokia vat, nusiminus yra. Ir vat, nu, tada buvo dar mūsų to bendro gyvenimo pradžia, mes vienas kito taip gerai nepažinome. Ir nu, tai tęsė kelias dienas, ta tokia įtampėlė. Ir žinote, aš meldžiausi ir jinai meldėsi. Ir įsivaizduoja, Dievas prakalbo Džemiai, kad nu, ją labai užgavo tai, kad po 3 savaičių aš pirmiausia netėjau pas ją, nes su ją pasimačiau, bet aš pirmiausia nuvažiuoju į bažnyčią. Žodžiu, dalyvauju susirinkime ir po to paskambinu, kad jie mane paimtų. Ir jinai pasijautė atstumta, ją tai skaudino. Ir Dievas jai kalbėjo, kad Andrew, tai nereiškia, kad jis tavęs nemyli, bet jis tiesiog yra labai atsakingas. Ir jam yra labai svarbu būti tėvo reikaluose. Ir Dievas paprašė mano žmonos, kad jinai nesiskaudintų ant manęs, tiesiog parodė, kaip aš galvoju, ir sako, kad jis visą laiką va taip ir elgsis. Tu tiesiog turėtum šitoj vietoj, nu kaip, nebūk sužeista, kadangi tai nereiškia, kad jis tavęs nemyli. Ir lygiai tuo pačiu metu, per tas dienas, Dievas kalbėjo man, kad aš turiu gerbti žmoną labiau negu savo tarnavimą, ta prasme. Kad jis man davė šitą merginą, šitą moterį, kuri sutiko mane mylėti visą gyvenimą. Ir kad aš turėčiau kreipti tai dėmesį ir branginti. Ir kad aš pirmiausia turiu jai dėmesį parodyti. Pirmiausia, kaip sakant, apkabinti ją, pasakyti, kad aš ją myliu, o po to eiti daryti visus kitus darbus. Taigi, kadangi mes bendravome su Dievu, Viešpats tai kalbėjo tos dalykus, kuriuos reikėjo pakoreguoti mumise vienam ir kitam. Man asmeniškai padėjo susigaudyti vyro ir moters santykiuose,
Šitą rašto vietą Efeziečiams, kur Dievas sako žmonoms gerbti vyrus, o vyrams mylėti žmonas. Mūdų su žmona, kurį laiką darydavome, vesdavome su toktiniams seminarus, ta prasme, nu, biblinis mokymas apie tai, kaip yra, kas yra santoka, kaip gyventi sėkmingoje santokoje. Ir mes tokius klausimynus pateikdavome ir vienas iš klausimų būdavo, nu žodžiu, balais įvertink, kaip tave myli toktinis. Ir kadangi mes tų klausimynų darėm labai daug ir labai daug anketų ir labai daug susirinkom savo statistinių duomenų, tai galiu pasakyti, kad didžiaja dalimi vyrai įvertina, kaip žmona juos myli. Tai va, nuo 7 iki 10, sakysim, 8, 9, melė įvertina. O pagarba, kaip tave gerbė žmona, 1, 2 balai yra. Ir lygiai taip pat žmonas įvertintavo vyrų meilę ir kaip vyrai juos gerbė atvirkščiai. Jie sakydavo, taip vyras mane gerbė, ten, sakysim, 7, 8, bet myli mane 2, 3. Ir va būtent tada mums šitą rašto vietą kažką paaiškino. Aš suprantu, kad vyrai pagal savo prigimtį, kadangi aš jums pasikartosiu, šių laikų šviesoje toj ideologijai, kuri mums dabar yra bandoma įbrukti kaip tiesa, kurią bandoma primesti, yra kalbama, kad nu vyras ir moteris, nu tarpsime, tai skiriasi tik maždaug šiek tiek biologija, o šiaip tai, kad viskas yra taip pat, ne taip pat. Dievas sukūrė vyrą ir moterį, Dievas tai sukūrė ir vyras yra kitoks. Vyro savybės, vyriškumas yra kitoks, kaip ir moteris yra kitokia nuo vyro. Jis skiriasi nuo vyro savybėmis, ne tik kūnu, ne tik fiziškai. Ir vyriškumas yra labai gražus ir patrauklus. Vyriški vyrai visą laiką traukia moteris ir tai yra normalu. Lygiai taip pat kaip moteriškumas, kuris yra toks skirtingas negu vyriškumas, yra labai gražus ir patrauklus. Ir moteriškos moteris visada yra patrauklios. Tai yra iš Dievo. Vyrai ir moteris yra dvi skirtingos, kaip sakant, giminės, jos yra skirtingos. Ir tai yra iš Dievo. Taigi, vyrai yra linkę bendrauti, vadovaudamėsi pagarbą. Ta prasme, vyrai su vyrais kaip bendrauja? Jie žiūri, už ką gali gerbti. Ir vyras yra linkęs lygiai taip pat bendrauti su moterim, nes tai jam yra natūralu. O moteris nori meilės. Jai svarbu būti mylima, dėl to Dievas ir pasakė. Taip, gerbti tu gali suprasti, už ką reikia gerbti, už ką nereikia gerbti, bet meilę reikia rodyti moteriai, kuriai jos trūksta. Ir lygiai tas pats yra su moterimis. Moterims patinka išreikšti jausmus. Dėmesys, visokios meilės išraiškos, jos taip yra įpratusios bendrauti viena su kita. Bet vyrui labai svarbu jausti, kad jį gerbia. Tai jis supranta kaip prieimimą, jis nuo to gerai jaučiasi. Todėl Dievas ir sakė moterims, vyrus reikia gerbti, rodyk pagarbą savo vyrui, tu tuo jam patarnausi. Tuo metu, kai tarnavau Vietname, tikrai ne visi mano, kaip sakant, kolegos kariškiai man patiko. Ne visiems aš pritariau, bet daugelį iš jų aš tikrai gerbiau. Ir mūšio metu aš būčiau patikėjęs, kad mane gintų tas, anas ar trečias vyras, nes aš juos gerbiau, aš jais pasitikėjau. Bet moteris dažniausiai bendrauja su tomis moterimis, su kuriomis gerai jaučiasi. Joms labai svarbu gerai pasijausti. Taigi, iš esmės, vyrai dažniau yra linkę rodyti pagarbą, nesuvokdami, kad moterims reikia, kad joms rodytų meilę, kad išreikštų meilę. Tada jos yra patenkintos ir atvirkščiai. Moteris ten gali kalbėti, čiulbėti, glaustytis aplinkui vyrą, bet tu parodi, kad tu jo pasitiki, kad tu jį gerbi ir štai, kada, kaip sakant, jis jaučiasi priimtas ir mylimas. Taigi aš norėjau pasakyti, kad laiške Efeziečiams Viešpats mums liepia daryti tai, kas natūraliai mums yra priešinga. Moterims natūralu yra iš savo prigimties rodyti meilę, išreikšti meilę. Padaryti taip, kad būtų gerai jaučiamasi ir pačioms gerai jaustis. Bet Dievo žodis joms yra koks gerbk vyrą. Rodyk pagarbą, gerbk vyrą. O vyrui, kuriam natūralu yra vat, būtent išreikšti pagarbą, pasitikėjimą, jam Dievas sako, išreikšk meilę, mylėk. Taigi, dalinuosi tais dalykais, kuriuos Viešpats man apreiškė ir šiandien mes su žmona tikrai turime puikius santykius. Tiek metų praėjo, mes tiek kartu išgyvename. Ir žinot, ji buvo ir yra pati nuostabiausia mano draugė. Klausimas iš auditorijos. Aš esu jauna moteris ir aš tikrai noriu turėti šeimą, bet žinote,
tarp tikinčių vat, brolių bažnyčioje yra taip nedaug vyriškų vyrų. Daugelis iš tikinčių vyrų yra, nu, tokie, žinote, nevykę, ištyžę, silpni, nevyriški. Tai už kogi man ištekėti? Ar jūs galite pakomentuoti, kodėl pas mus tokia padėtis? Kodėl vat, tiek daug tikinčių vyrų yra vat, būtent stokoja vyriškumo? Nuo ko tai priklauso? Ačiū už klausimą. Atsakyčiau taip. Matote, viskas prasideda nuo žodžio. Ir mes negimstame brandžiais, nu, kažkam tokiam pasigerėtinom asmenybėm. Mes išmokstame būti. Mes esame formuojami. O formuoja mus kas? Žodis, tikėjimas, taip. Tai aš manyčiau, kad šiandien bažnyčioje nėra daug to tokio mokymo, kuris vyruose būtent formuoja vyriškumą. Vyriškumą, mokėjimą prisimti atsakomybę, drąsą, ryštą, tai kas yra vyriška. Trūksta teisingo žodžio, kuris moko vyrus būti dievotais ir stipriais vyrais. Bet jums, sesė, kuri uždavė šitą klausimą, norėčiau pasakyti, aš jums garantuoju, tikrai pasaulyje gyvena jūsų misteris tobulasis, tas, kuris ar jums skirtas, tikrai jis yra. Ir taip kaip ir aš sakiau, jeigu jūs visų pirma ieškosite Dievo, jūs būtinai su juo susitiksite. Jeigu jūs ieškote Dievo ir jis ieško Dievo, jūs susitiksite. Noriu trumpai jums priminti Kerį Pikit liūdėjimą, kad Kerė baigė mūsų Biblijos mokyklą, jai buvo, man atrodo, 19 metų, jinai išvyksta į Rusiją, tikėdama, kad Dievas ją pašaukė ten būti misionierė, ir 16 metų būna Rusijoje ir padaro grandiozinį darbą, grandiozinį darbą. Ir žinote, jinai kaip ir kiekviena jauna normali mergina, aišku, norėjo ištekėti, norėjo turėti šeimą, bet jinai norėjo ištekėti už amerikiečio. Nu, natūralu, jinai pati amerikietė, jai tai yra artima, tai yra jos tėvinė. Bet štai jinai sėdi Rusijoje. Ir iš kur pasėti amerikiečiai, kurie norėtų, kaip sakant, jie visti. Ir aišku, norėjo, kad jos vyras būtų krikščionis, pasišventęs Dievui, tikintis. Ir taigi jinai meldėsi, jinai klausė viešpatės, jinai išsakė savo norus. Ir buvo ten pas ją gyvenime viskų situacijų, bet jinai pasakė Dievę, aš tikiu, kad tu man turi tokį stoktinį, tokį vyrą, kuris man labiausiai tiks. Ir aš žinau, kad tai bus amerikietis, aš žinau, kad jis tarnaus Dievui. Ir štai ir toliau jinai gyvena Rusija, tarnauja Peterburgė, važinėja po Rusiją ir nesimato niekur va tų amerikiečių. Ir ką jūs galvojate? Po kurio laiko, man atrodo, jai buvo tada 29 ar 30 metų, Dievas atsiunčia iš Amerikos tiesiai į Peterburgą Maiką. Ir jie netikėtai kabutėse susitinka. Ir štai šiandien jie yra kaip santokoje, turi du vaikus. Ir Kerė yra labai laiminga. Jinai sako, man mano vyras yra tobulas vyras, aš geresnio net negalėjau įsivaizduoti. Ir Kerė pasakoja, sako, aš žinojau, Dieve, kad tu mane pašaukiai būti misionierė, aš turiu tai savo širdyje, aš sekiau tavim, ir tu žinai mano širdies norus, aš tau juos išsakiau, ir aš nepriklausomai nuo to, ar aš dabar turiu tai, ką noriu, ar aš dabar turiu prie savo šono tą vyrą, kurio noriu, ar jis yra, ar jo nėra, vis tiek aš seksiu tavim, tu esi mano gyvenimas svarbesnis. Ir aš tikiu, kad tu sutvarkysi mano asmeninį gyvenimą. Ir kaip matote, susitvarkė geriausiu įmanomu būdu. Taigi noriu dar kartą pasakyti, nepriklausomai nuo to, kad jūs žiūrite aplinkui ir yra nustygius va tų vyrų, tų vaikinų, iš kurių jūs galėtumėte pasirinkti. Atrodo, kad nėra. Aš jums garantuoju, jis yra. Tiesiog bendraukite su Dievu, ieškokite Dievo. Ir aš tikiu, kad jis ateis jūsų gyvenimu. Klausimas iš auditorijos. Sakykite, nu aš, pavyzdžiui, noriu ištekėti, bet visai nenoriu turėti vaikų. Ar tai yra normalu taip norėti? Aš negaliu pasakyti, kad nenoras turėti vaikų yra kažkoks geras ar blogas, bet tiesiog vaikai yra natūrali išdava pasiekmė to, kad vyras ir moteris gyvena kartu. Ir pranašas Malachijas sako, kad Dievas sako, aš nekenčiu skyrybų ir kad aš padariau jūs šeimą, vyrą ir moterį, padariau šeimą tam, kad matyčiau šventą sėklą. Tai yra, kad matyčiau vaikus, kurie gimsta iš jūsų ir yra auginami kaip šventą sėklą. Tai yra, šventas yra atskirtas dėl Dievo. Kad jūs auginate vaikus nu, Dievo pažinime. Ir raštas sako, kad vaikai yra, kaip sakant, paveldėjimas iš viešpatės. Ta prasme, kad tai yra kaip strėlės tavo rankose. Ir sako, palaimintas ta žmogus, kuris turi pilną strėlinę strėlių. Tai yra, kuris turi daug vaikų.
Ir Senojo testamento metu vaikų neturėjimas be vaikystės laiką buvo laikomas prakeikimo ženklu. Nes, nu, ta prasme, vaikai yra žmogaus tesinys. Gyvybė tęsiasi per vaikus ir jeigu nėra vaikų, visą laiką buvo laikoma prakeikimu. Ir pakartoto įstatymo 7 skyriuje aiškiai pasakyta, kad tarp jūsų nebus nevaisingų. Ir čia ir Dievo palaiminimas. Tai yra palaiminimas. Sako, nevaisingų nebus. Nebus nei nevaisingų jūsų tarpe, nei tų, kurie persileidžia. Suprantate, vat kaip Dievas žiūri į vaisių, į vaiką, į šeimos daugėjimą. Taigi, nurašte daugiau negu reikia įrodymų, kad Dievas yra už vaikus, ta prasme, kad Dievo valia yra turėti vaikų, kad vaikai yra gerai, kad šeimos tesinys yra gerai. Ir žinote, gal net nesugebės atsakyti jūsų klausimą, nes aš niekada taip negalvojau. Mano galvoje nebuvo tokių minčių, kad aš ten nenoriu turėti vaikų. Net neįsivaizduoju, kuo tai turėtų būti sąlygota. Tiesa, nežinau jūsų amžiaus, gal 60-70 metų, gal tai jūsų antra, trečia santoka, gal jūs jau nebegalite turėti vaikų, gal jūs jau tiesiog užauginote visus vaikus ir pavargote. Tiesiog nežinau, ką ir pasakyti, bet šiaip vaikai yra natūralus santokos vaisius. Taip raštasgi sako, kad šiaip normalu norėti turėti šeimą, norėti susituokti, tai yra normalu. Bet bus žmonių, kurie sako, savo valia padarė save eunuchais, tai yra savo valia nutarė gyventi po vieną. Yra ir tokių dalykų, nors normalu norėti turėti santoką. O galbūt tai yra pora, kuri intensyviai tarnauja kažkur užsienio misijos laukuose ir jiems va, turėti vaikus ir auginti vaikus būtų nu, labai sudėtinga. Tiesa, žinau, jauną moterį, merginą, kuri draugaudama su vaikinu pasakė taip jam. Žinai, va, ištekėti už tavęs noriu, bet mes kokį 10 metų tikrai neturėsim vaikų, todėl kad kai atsiranda vaikai, visas gyvenimas turi apie juos suktis, tik apie vaikus turi galvoti, jiems tarnauti, o aš noriu pagyventi dėl savęs, aš noriu pasimėgauti gyvenimu santokoje. Taip, kad vaikus atidėsim. Taigi, jeigu jūs nenorite turėti vaikų dėl grinai dėl egoizmo, tai aš siūlyčiau jums ateiti pas Dievos iš to klausimo ir sakyti viešpatė, va, aš yra va taip, aš taip jaučiuosi, aš taip galvoju, viešpatė, pataisyk mane, nukreip mane teisingų kelių. Bet jeigu yra kiti faktoriai, galbūt tai amžius, galbūt tai sveikata, galbūt tai su toks gyvenimo būdas, kuris yra jau toks aktyvus ir energingas ir pilnas rūpešių, kad ten tikrai nebūtų laiko dėmesio skirti mažiukams, tai čia kitas klausimas. Klausimas iš auditorijos. Aš esu susižadėjusi su vaikinu, jis man labai patinka. Mes turime tiek daug bendrų interesų, mūsų panašus požiūriai, bet tiesiog jisai vat, nepritarė mano tam bažnyčios lankymui ir nu, mano norui tarnauti Dievui, vat, jis tiems dalykams nepritarė ir kažkaip niekaip aš negaliu į tą pusę patraukti. Sakykite man, ką man daryti? Ačiū už klausimą. Žinote, čia vat panašu galbūt kaip tu nori pataikyti į taikinį. Žinote, yra tas taikinys, yra centras ir aplinkui tie vat ratai nupiešti taip. Ir tavo tas centras ir būtų tas žmogus, su kuriuo tu vat nuidėliai tinki, ne? Kur tu savo širdį gali jam atiduoti. Gali nebijoti parodyti savo dvasinių poreikių ir jis juos supras ir vertins ir jam tai yra taip pat svarbu. Ir vat, nu, kai nori pataikyti taikinį, tai tu nori vat, į tą dešimtuką pataikyti, į tą patį centrą. Bet aš galiu pasakyti, kad tobulų žmonių nėra ir tobulų aplinkybių nėra. Ir jeigu tu lauki, kol nuateis tas, kuris bus toks tobulas kaip Jėzus Kristus, nu tai greičiausiai, kad ir nesulauksi. Nu, aš noriu pasakyti, kad yra vieta, nu kur galima daryti vat, korekcijas. Aišku, pas jūs bus skirtumo, nu jūs nebusit idealus. Pavyzdžiui, vienas žmogus tiki, kad bažnyčia bus paimta iki to, vat, kol prasidės tas bausmių laikos, kiti va tiki, kad jinai čia pasiliks. Nu, bet yra tokie dalykai, kur žmonės nesutaria idealiai. Bet tai yra tokie antraidiai dalykai, kurie va nereiškia to dešimtuko, suprantate. Jie gali būti skirtingi. Bet aš noriu pasakyti, kad va labai svarbu, kad pas jūs sutaptų tas va dešimtukas. Mano nuomone dešimtukas yra, kai žmogus myli Dievą labiau negu save ir labiau negu tave. Kada jam Dievas yra vertybė, kada jis Dievo ieško, nori jį pažinti, va tas dešimtukas pasis turėtų sutapti, o kiti dalykai, tai aišku, kad jie yra nu, pasirinkimo reikalas. Į juosgi galima koreguoti. Taigi yra vertybės, kurios yra nesvarstytinos, jų nepajudinsi, o kiti dalykai yra, kurie yra svarstytini ir juos pajudinsi. Tai vat jums reikėtų į savo santykius potencialius ir dabar, kuriuose esate, žiūrėti iš tos pusės,
Ar sutampa tos vertybės, kurių nepajudinsi, kurios yra nepajudinamos, o kiti dalykai tik juos galima pakoreguoti. Kitas klausimas, sakykite, kaip suprasti, kada tu jau esi pasirengęs santokai? Nes taip atrodo, kad visi sako, tu dar palauk, tu dar nelaikas, tu dar nepasirengiai santokai, tu dar nesubrendai. Žodžiu, tau dar reikia pasikeisti, bet aš galvoju, kiek aš čia lauksiu, lauksiu. Vis tiek aš netapsiu tokia kaip viešpats. Tai tas laikas šito žemė ir neteis, aš niekada taip ir nebūsiu pasirengus santokai. Galiu pasakyti iš karto, tokių žmonių, kurie yra pasiruošę santokai, nėra. Tai yra neįmanoma. Todėl, kad po vieną pasiruošti santokai, kuri reiškia gyvenimą kartu, neįmanoma. Tu tampi tinkamas gyventi kartu, tik gyvendamas kartu, būdamas kartu. Jums tiesiog reikia nubūti atidžiam viešpačiui, būti jautriam jo vedimui ir Dievas tikrai žino jūsų laiką, kada jūs sugebėsite būti tose santykiuose, kada jums tas laikas ateina, jums asmeniškai. Ir aš visada sakau tą patį, nežinau, patinka žmonėms, nepatinka, neieškokit kito žmogaus, nors norisi, aš suprantu. Ar aš tinkama šitam žmogui, ar aš jau pakankamai pasiruošęs, ką reikia dar padaryti, kad jį už manęs ištekėtų, kaip reikia dar čia man pagerėti, kad jis mane vestų. Stenkitės įtikti Dievui, jeigu taip galima pasakyti. Ieškokit Dievo veido ir jis tikrai jūs suves. Ir žinote, ieškodamas Dievo ir matydamas, kad parašyta, kad atsižvelgiant į laiką, kurio gyvenime suspaudimus, geriau išlikti vienam, negu turėti šeimą. Ir kad santoka nėra skirta mano patenkinimui. Tam, kad aš būčiau laimingas, jau gana anksti dar būdamas toks jaunuolis, aš tai supratau ir aš pasakiau Dievui Dieve. Aš neieškosiu žmonos ir aš niekada neįsiu pasimatymus, aš nebesustikinėsiu su merginam. Ir jeigu tavo valia yra, jeigu tu nori, kad aš turėčiau žmoną, kad aš turėčiau šeimą, pastatyk ją mano kelyje, šitą merginą. Ir pastatyk ją taip, kad aš nesugebėčiau praeitą. Padaryk taip, kad man tada reikėtų atkristi nuo tavęs, kad aš jos nevesčiau. Vat kažkas tokia tegul būna. Ir galiu pasakyti, mano atveju taip ir buvo. Dievas atvedė džemę ir pastatė mano gyvenimo kelyje taip, kad aš jos negalėjau išvengti. Ir jis kalbėjo tiek man, kad reikia ją vesti tiek jai, kad jai skirtam, kaip sakant, už manęs tekėti. Ir nevesdamas jos, aš būčiau tikrai sukilęs prieš Dievą. Taigi dar kartą sakau, turėkite asmeninius santykius su Dievu, bendraukit su Dievu, ieškokit Dievo. Ir Dievas jums atskleis, kada yra jūsų laikas, kas yra jūsų žmogus. Ir aš manau, kad bus taip, kad tiesiog jums tada atsisakyti, pasakyti ne, bus tas pats kaip, kaip sakant, nusisukti nuo viešpatės. Klausimas, ar susituokiusi pora turėtų gyventi atskirai nuo tėvų, nuo giminaičių, vieni patys kažkur išsinomoti būtą ar būstą? Ar jiems galima gyventi kartu su tėvais ir su giminaičiais, nes tiesiog tada yra pigiau, nereikia mokėti už nieką? Žinote, kai mes darydavom tos seminarus apie santoką, aš sakydavau žmonėms, jeigu tik vedėte ar susitokėte, išvažiuokite mažiausiai už 400-500 km nuo savo tėvelių brangiųjų, tiek nuo vienų, tiek nuo kitų, ir gyvenkite dviese. Ir, aišku, čia kilometrai nieko nereiškia, bet aš norėjau pasakyti, kad labai, labai, labai nedaug tėvų, kai išleidžia vaikus į santokinį gyvenimą, paleidžia juos iš tikrųjų. Tėvai, ypač kai kurios mamytės, labai nenoriai nukerta bambagyslę. Tai yra įtakos zona. Jos ir toliau nori, kaip sakant, reguliuoti, formuoti, kontroliuoti savo brangiųjų, ypatingai sunelių gyvenimą ir marčias. Ir iš tikrųjų galiu pasakyti, jeigu kažkokių tai konfliktų, nesutarimų, kurių visada bus naujoj poroj metu, sūnus bėgs pas mamytę, pavalgyti, permiegoti, pasiguosti, o dukrelė bėgs pas savo tėvus, ta šeima nesusiklijuos. Jūs turite kartu išmokti, atleisti, išsiaiškinti, kalbėtis, pažiūrėti į akis, vienas kitą paguosti, pasidžiaugti. Jūs turite tai daryti dviese, be tėvų pagalbos. Patarimas visada prašom, bet jūs nutarėt, jūs pasirenkat. Tave žmona turi paguosti, ne mama. Pinigų reikia prašyti nepastėti, sugalvokite, kaip kartu išspręs problemą. Ir nors čia kalbu apie sutuoktinius, nors aš kalbu apie jaunavedžius, bet iš tikrųjų netgi tai yra sunkiau tėvams. Tėvai nesugeba, kaip vaikai be jų pragyvens. Taigi, aš geriausiai jį pažįstu.
Kaip jie be manęs, jie pražus, nepražus jie be tavęs. Ir aš net ir dabar pažįstu jau brandžias šeimas, krikščioniškas šeimas, jos yra, kaip sakant, geri, normalūs žmonės, bet jie niekaip neišlipa iš tų pačių santykių problemų. Ir aš jums galiu pasakyti, nuo pradžių jie įsileido giminaičius į savo šeimą, suprantate? Jie ne patys klijavosi vienas prie kito. Jiems pasakinėjo, patarinėjo, jie taip ir neišmoko būti kartu. Paliks vyras tėvą ir motiną, paliks ir prisiklijuos prie savo žmonos parašyta. Susilips su ja, suprantate? Vyras negali sulipti su žmona, jeigu jis yra netlipęs nuo mamytės ir nuo tėvelio. Taigi, jeigu tėvai nesupranta, kad reikia leisti vaikams atsiskirti, o tėvai, pasakysiu, dažnai to nesupranta, tai vaikai tai turėtų padaryti su pagarba, gražiai, bet labai griežtai. Nes kitaip jie niekada neišmoks būti laimingas santoka. Dievas turi labai gerus planus kiekvienai santokai, kaip ir kiekvienam žmogui. Bet juos atrasti ir juos įeiti, nu galima tik asmeniškai. Linkiu jums visiems sėkmės, būkite palaiminti.